Labas, aš Šaistis ir čia yra mano kanalas, todėl jeigu dar neprenumeruoji, prenumeruok. Šiandien toliau eksploриnsime ir atradinėsime Miami su šeima, Elijuku, Rimutė, jinai dabar filmuoja, vaikščiosim, žiūrėsim, tyrinėsim Little Havana, mažąją Havaną. Čia yra toksai rajonas, jame gyvena pagrinde kubiečiai, tai mes bandysime jį ištyrinėti ir surasti, ką įdomaus čia galima nuveikti, pamatyti, pavalgyti, išgerti, patirti ir taip toliau. Viską parodysime jums, viską užfiksuosime, kad ir jūs galėtumėte atvažiavę čia patirti tik geriausius dalykus. Taigi, eime! Viską pradedame nuo 8 gatvės, kurioje praktiškai viskas randasi, kas yra svarbu pamatyti, aplankyti mažojo Havanoje, vadinamojo Calle Ocho. Tai tyrinėsime šitą gatvę ir paskiau, jeigu sužinosim, kad kažkas yra dar šalia, tai apeisim čionais. Tai Calle Ocho, we are coming! Abejo, būnant Kuboje, mažoje Kuboje, reikia išgerti Cuban coffee, kaip tik radom kavinukę. Old Station Cafe vadinasi, labai fainai atrodo, iš tikrųjų tokia outside, fainas interjeras čionais aplinkui, tai galvom jo prisėsim ir paragausim Cuban coffee, nes dar neragavome. Einam, pažiūrėsim, kas tas yra Cuban coffee. Užsakėm 2 Cuban coffee. Cuban coffee tai yra su cukrum tradiciškai. Tiksliai nežinau, tikriausiai tai yra kava su cukrum. Nežinau. Šiaip geriu kavą be cukrus, bet reikia išgerti Cuban coffee. Can you explain what the Cuban coffee is about exactly? What is the difference between other coffees? The difference between Cuban coffee is the way that it's ground up and the way that it's processed. Okay. It's ground up very thin, it's compressed. When the water runs through it, it gets thicker, you know? Makes it into a thicker, more thick coffee. And you put sugar in it, yeah? Put sugar. Traditionally for Cuban coffee, put sugar. Okay, cool. Are you from Cuba? No, I'm not sure. I was born in Chicago, I was raised here in Miami. Okay. My parents are Cuban. Ah, okay. Yo me crié aquí en Miami toda mi vida. All right, nice to meet you. Bastante cubano. Mucho gusto, señora. Que tenga buen día. Thank you. Nice to meet you. We'll come to pay inside. All right, thank you. Nu ką, ragaujam Cuban coffee, labai fainas puodelis, espresso puodelis, man sida gražus. Kvepiam gal ne tiek daug aromato, kaip tikėčiausi. Daug cukraus, kartumas labai fainas. Man patinka. Good. Cuban coffee išgerta. Keliaujame toliau, yra dar tiek ką atrasti, patirti, pajusti, paragauti čionais. Tai ką, į kelią. Atėjom į vieną irgi įžymę vietą, sakykim taip, Little Havanai, tai yra toksai parkas, pavadinkim, čia biškį aptverta teritorija ir kaip matot jau hebra, kurie išėjo į pensiją, čia žaidžia domino. Domino yra toksai, tam tikras domino, aš nežinau kaip tiksliai čia žaidžiamas, kokiom taisyklėm, tai yra toks tradicinis Kubos žaidimas, jie tuo užsiima, geria Cuban coffee, rūko cigarą, žaidžia tą žaidimą. Tai kaip mato, čia tokie žmonės, kurie išėjo pensiją, susirenka ir taip leidžia savo laisvalaikį. Pamatėm, kaip senjorai Kubos žaidžia domino žaidimą, ten dar sakė kortom žaidžia, dar kažkokį žaidimą, bet domino yra tas pagrindinis jų žaidimas. Ir čia yra toksai panašu, kad kaip pagrindinis vienas iš tokių centrų šitos gatvės, nes čia yra garsi kažkokia labai gerus ledus daranti ledainiai, kurią užeisim. Cigarų, aišku, žinoma, Kuboje toks parduotuvė namai, teatras garsus,
šiam regione ir Walk of Fame, kur yra žvaigždės tokios kaip yra Los Andžele, tos žvaigždės sudėtos. Tai čia yra Lotynų Amerikos garsių žmonių žvaigždės padarytos ant gatvės. Va štai čia pasirodo ta Walk of Fame, čia tai yra, man rodos, 6 žvaigždės viso. Tai, kaip aš sakau, this is America. Čia tu turi 2 žvaigždės ir tu padarai iš to, wow, marketingo reikalą konkretų. Bet visai fainai, štai labai hypas geras šitoj Little Havanai, muzikėlė skamba visur. Žodžiu, man patinka, aš tai kai esu buvęs Kuboje dar, tai man gal prisiminimai dar atsiranda. Žodžiu, fainai. Tai dabar laikas jau priėjom naminių ledų parduotuvę, kur irgi rašė visur, kad reikia užeiti. Tai tikiuosi bus veganiškų ledų, tai galėsiu ne tik Rimutė, bet ir aš paragauti ledų. Ok, einam. Skupą neveganiškų ir ant viršaus uždėjom man paragauti irgi veganiškų ledų. Tai aš dabar ragauju lyčių skonio. Skanu, jaučiasi lytis labai fainai? Kaip tau? Kas čia per reakcija? Čia kas kokia? Jaučiasi labai skaniai. Ne per saldu, labai gerai, tai labai fainai. Dabar užeisim į Ball & Chain, čia vienas toksai iš žymesnių, kurie, sako, reikia aplankyti, ten paragauti ar kokteilį, ar maisto. Pažiūrėsim, ką turi, gal išgersim mojitą kokį nors. Einam. Prisėdom Ball & Chain kavinėje, restorane, nežinau kaip čia vadinasi, tokioj gubietiškoj vietoj. Eliukas prigulė, tiesą sakant, mes prisėdom, nes viena tų lankytinų vietų, tai reikia aplankyti, būtinai patikrinti, ar tikrai ar verta. Tai įsirinksim kokį vieną mojito ir ką nors gal pavalgyti ir pabūsim čia. Šiaip labai gražu kiemelis, va, matėte vaizdą, tikrai labai fainai. Va dar pasižiūrint, ten baras antras už manęs yra. Žodžiu, labai gražus, labai fainai, labai malonu čia būti ir jauku. Jaučiu visą vakarą galima taip nepastebimai praleisti. Ok, varto meniu, žiūrim, ką jie turi. Gentlemen, mojito is ready. Thank you. Cheers. Cuban mojito? Yes, sir. Best mojito in town. No, not Cuban. Oscar is Cuban. Cuban mojito is with, not with crushed ice. Well, it's not as it's a small one. It's okay, I'm joking. Enjoy, good, sir. Thank you very much. My pleasure. Yeah, thank you. Ragaujam tą kubietišką mojito. Tikrai kažkoks kitoks iš tikrųjų. Tikrai kažkaip kubiečio ranka, kai prisiliečia prie mojito, tai tas mojito tampa iš tikrųjų mojito. Negaliu to paaiškinti. Jums reikia patiems arba į Kubą atvažiuoti, arba į Miami, į mažąją Kubą ir čia patirti tą skonį. Arba gal aš prisilietęs prie tų kokteilių jums galėsiu padaryti būtent kubietiškus kokteilius, nes persiduos per mane visą tą kubietiško mojito energiją. Hey, now enjoy our veggie quesadilla. Thank Cheers. you. Salud. Thank you, senjore. Ragaujam quesadilla. Skani. Šitas maistas man vis dėlto labai patiko.
nukandom, atsigėrėm mojitą, pusę špylėm biškį netyčia, nukrito, nu gal, dėl to, kad dar kitoj vietoj kokį mojitą išbandytumėm. Tai dabar keliaujam toliau eksplorinti, dar ką galim čia gero pamatyti, patirti. Be abejo, dar reikės jaučiu cigarą parūkyti. Nerūkiau apskritai nieko labai seniai, bet, nu, būnant Little Havanoje, apskritai Kubos vibe, neparūkyti cigaro, kažkaip nesinori praleisti šitos progos. Tai, bye, thank you. Tai einam, pažiūrėsim, kur čia rasti gerą cigarą, kur čia dar ką nors faino rasti. Dar pakeliu ieškoti cigarą kokį rasti. Radau tokį barą. Kubačio muziejum. Sakė, čia yra virš apie 500 romų skirtingų. Tai čia spėju romų muziejus. Tai einu, pasižiūrėsiu, kas yra faino iš romų. Labai įdomu. Cigar Factory, Little Havana. Spėju, ten tikrai rasim kokį nors fainą cigarą, tokiam mėgėjai, kuris kartą į 5 metus parūko cigarą. Tai šiandien ta diena. Nežinau, kaip reikės įsirinkti, jau čia reikia iš karto eiti pas ekspertus, rašyti, kad duotų kokių hintų. Labai daug cigarų čia yra išsirinkti, nu žodžiu, čia reikia arba labai susigaudyti juos, arba labai rūkyti, mėgti, bandyti. Nu realiai kaip vynų kokių aš taip įsivaizduoju, kaip kažkokių kitų dalykų, romų, degtinių kažkam, viskių iš tikrųjų. Tai labai daug visokių yra, visokių kainų. Nuo $5 mačiau iki $1, bet spėju, kad yra ir daug daugiau. Čia tiesiog tiek, kiek spėjau pastebėti. Nu, šitie va gražiai pakuoti, bet nėra labai brangus, apie $30–25. Dėžutę susidėti cigarams, su cigarais čia gal netgi. Daug, kaip matot, yra tikrai šopas specializuotas visame tame. Nu, reiks ir man dabar įsirinkti kažkokį tai fainą, kad būtų fainai prisiminti Kubos laikus prieš 5 metus, kaip buvau. Ok, tai patarė man, parodė, kuris man tiktų kaip nerūkančiam. Tai manau, va tokį nediduką paimsiu, paragausiu, kas čia per cigaras. Patys brangiausi cigarai, bent iš toj parduotuvėj, Davido pasirodo, brendo, Oro Blanco, sakė, vienas cigaras kainuoja $500. Nu, tokie nekasdieniai, sakė čionais, jau proginiai cigarai, kaip vyno kokio nors labai brangus butelis arba viskio, nu, nekasdienai, gal kai kam kasdienai, bet dažniausiai žmonės tai naudoja nekasdien. Tai va, $500 per vestuvės cigaras, vestuvinis. Can I do it myself? Sure. Išpakuojam. Toks mažiukas kaip... kaip mažiukas cigaras. Cut here. Cut here. So I smoke here? Yes. And I burn here. Okay, I cut here. Here. Yes? Like that. No, down. Down? Yes. Okay. Up. Nukirptas galukas.
nerūkiau gal kokius, nežinau, kad taip visiškai nieko. O jei cigaretės, cigarą, aišku, dar seniau rūkiau gal. Tai 5 metus, ne, gal 4 metus. Nu, 3 tai 100%, kad nieko. Parūkiau cigarą, viso nesurūkiau, tai pusę įsidėjau į maišelį, pratęsim kokioj kitoj vietoj. Einam toliau eksplorinti Little Havaną. Dabar esam tokiam iš tikrųjų labai autentiškam bare, bent jau man tai jisai tikrai asocijuosi su Kuba, kai buvau Kuboj. Matot, kokia aplinka, tokia visiškai simple viskas. Bet čia ir yra tikroji Kuba, netgi čia yra dar per gerai tikrai Kubai, kokią man teko matyti. Tai dabar gersime šitam bare mojito, ragausime, koks mojito yra čia. Anas biški geresnis buvo, kai buvom Balls and Chain. Čia toksai labiau nealkoholinis atrodo mojito. Bet mačiau kažką pylė liktis romo. Kubietiškas, nes kubietis darė. Dar vienas lankytinas objektas, apie kurį rašė, tai yra kostiumų namai, kaip matote. Čia nežinau, kas tiksliai yra, vat už tai ir einu sužinoti ir jums parodyti. Vat už manęs matosi visokių kostiumų, gal čia Halloweenui ar kažkokioms šventėms, kitoms pritaikyta. Tai einam, pasižiūrėsim, kas čia yra. Dirba? Open rašo. Einam. Kaip matėte, kostiumų labai daug. Žodžiu, Halloweenui, bet kokiam karnavalui, bet kam galima pasiruošti. Milijonai kostiumų, kaukių ir panašiai. Labai įdomu pamatyti, labai. Nu ką, keliaujam į mūsų paskutinį destinationą, kurį esam numatę. Ir mūsų kelionė bus dar nepasibaigus, bet jau dabar į pabaigą einam, aplankėm beveik visą Little Havaną. Esam prie paskutinio mūsų šios dienos vizitinimo, eksplorinimo Little Havanos taško, Café La Trova. Tai yra gan nauja kavinė, baras, kokteilių baras Little Havanoje, apskritai Majamyje, bet tai yra vadinamas vienu iš geriausių kokteilių barų Majamyje. Todėl jį būtina aplankyti, einam pasižiūrėsim, kas yra čionais. Aš bent jau prisėdau, šeimyna dar nespėjo prisėsti. Kaip matot, kavinėje, baras, kokteilių baras, viskas viename yra žiauriai gražiai įrengta, viskas labai dailiai, gražiai
tvarkingai, švariai, stilingai padaryta. Vieta labai didelė, turi 2 barus. Ten, kiek žinau, yra baras, kur atrodžiau, kur matėt 80 uždėta. Tai yra norintis atkartot, 80-ųjų laikus ir tą tūsą skaičiau, kad taip yra pas juos. Kaip čia pagrindinis baras, labai fainas, labai didelis. Tikrai norėčiau dirbti čia nais. Gal reiks pakalbėti, gal priims anksčiau, vėliau, ar vieną dieną, ar per savaitę bent jau, labai fainai. Tai dabar reikia užsirinkti kokį firminį kokteilį, paragauti, ką jie čia daro. Pavartom meniu. Labai gražiai pateiktas, labai gaivus, jaučiasi medaus biškį, jaučiasi alkoholio šiek tiek, labai fainas kokteilis, labai gražiai pagamino, labai faini veiksmai, viskas labai super, chebra čia nais tikrai, manau, atsidirbę ir kalbėjau su vienu barmenu, tai sakė, kad, kaip matė, čia yra keli barai netgi šitoj vietoj. Tai būtent šitam, kur man gamino, tai sakė, kad čia tik kubiečiai dirba. Tai aš net negalėčiau dirbti, nors gal, kaip nors aš kartais mėgstu susigalvoti, kaip čia patekti kažkur. Bet tam kitam bare, kur 80-ųjų metus bando atkartoti tokį vaibą, tai tenai sakė, viskas okei, ten gali. Tai galbūt reikia tiesiog kažkaip tais, nežinau, į tą Kubos vaibą iššokti labiau, tai tada ir čia leistų sudalyvauti kokteilių maišę. Man kai sako, kad kažkas negalima, tai man visada norisi rasti būdą tenais patekti. Tai tikrai labai fainas kokteilis, labai patiko. Kaip mačiau, chebra čia nais viską prisibečinę, pasiruošę yra iš anksto, kad nereiktų maišyti daug, nes tikriausiai dabar gal ir nėra daug žmonių, bet čia busy gan būna. Ir jei čia taip kiekvieną pilautų, tai užtruktų ganėtinai nemažai laiko ir nespėtų aptarnauti tiesiog daug žmonių. Tai viską pasiruošę, bet užtenka kelių judesių ir tikrai wow, man jau wow, žmonėm, kurie neseka vakarų kultūros, taip, tai čia yra tikrai wow, tai šaunuoliai, kad taip gerai dirba, kad yra tokių vietų. Reiškia, yra tokių vietų, kur norisi patekti, kur norisi pabūti, kur norisi padirbti, sakau, aš tai nevadinu darbu, kur norisi atiduoti savęs tenais. Tai labai fainai. Tai cheers visiems, cheers šitam barui. Jeigu jums patiko šitas mūsų video, jeigu jūs kažką faino pamatėte, patyrėte kartu su mumis, aišku, patirti, tai reikia atvažiuoti, pabūti ir panašiai. Bet kartais tiems, kurie yra buvę ar Kuboj, ar Miamyje, čia Little Havanoje, ar kažkur tais vis tiek kažkokie prisiminimai ateina matant vienus ar kitus vaizdus, tai pasidalinkit šio video su savo draugais, palaikinkit ir mus prenumeruokite. Jo, nes mums tai yra labai svarbu, mums patinka kurti turinį, rodyti jums, atrasti vietas, parodyti, pasidalinti tuo, ką mes radome, ką faino patyrėme, kad ir jūs įkvėptumėme keliauti savo gyvenimą, gyventi daugiau gyvenimo, mažiau dirbti tik dėl darbo, o daugiau dirbti dėl gyvenimo ir gyventi dėl gyvenimo. Ačiū Jums, kad žiūrite mus ir iki kitų video. Nušlifuotais kampais, buperiais stačiais, įplaukia kaip gulbė šaligatvio pakraščiais, nosis mailutė, nuskusta jos putė. Atėjo į Instagramą jai žinutė, įrašo Džonas susitinkam 8, susitinkam 8.